Sveiki, mėly draugai, aš dar kartą norėjau priminti, kas nepasirinko tiekimo apie elektrą čia ir kam tenka laimė patekti į garantinį Ignitis tiekimą nuo spalio 1 80 centai. Šiandien, nors labai nenorėjo kalbėtis, nes kažkokia pikta klientė turėjo, paklausiau elektrum bėgdama pro šalį, sakiau, kad negaliu laukti tos piktos klientės iš įmonės autobusas į kaimą. Tai 48 centai yra nuo rugsėjo 9. Aš slėpiau, nu neslėpiau, bet aš raginau eiti, kad yra už tą brangesnę, bet garantuotai, nu, kad ramiau miegoti, nes viena nemiegota naktis, žinokit, nu, galit ir graban atsisėsti. Čia viskas yra, viskas daroma, kad žmonės ištasyti. Čia nėra tikslas pati elektra, nu, nepanaudosite to feną, nu, aš dabar naudoju tą feną. Šiaip tai, nu, kam feną tą naudoti, pavyzdžiui, deginti tą plauką? Nu, atsiguliai su ta šlapia galva, atsipūdai su sausa apsiviniojęs rankšlas, taip pat geriausias fenas ir viskas. Ten žmonės prisigalvoja tų nesąmonių ir kitas dalykas, nu mėgsti šviesiai vakarė gyventi, įjungtas lempas ir negalvok, kiek kainuoja. Jeigu tau nuotaika pakelia, kitas dalykas yra tų lempučių, kur galima susistatyti dieną, kurios įtraukia saulės energija. Tai čia mano visi kaimynai kaime turi, čia visas kaimas šviečia labai gražiai tokiais žibintais, čia labai senas reikalas yra su tos saulės baterija, tos lemputės. Tai dabar yra 48, ten gali būti, kad ir pigiau, gal nakties tarifas, tai ir stano, ir tu paskubėk, ten nemokėk tų 67 centų, ką tu ten pasirinkai. Ai, ir jūs iš karto klausite, kodėl turėčiau tikėti elektrum? Vat aš dabar pagalvojau, vis tiek reikia argumentuoti. Tai aš argumentuosiu. Latvija yra arčiau Estijos, o Estija arčiau Rusijos ir Suomijos. Pirmas argumentas. Antras argumentas. Latvija, kiek atsimenate, ne visai sutiko nepirkti rusiškų dujų, ne? Teisingai sakau. Trečias dalykas, visi įtarė, kad mes pirkame baltarusišką elektrą per Latviją. Tai Latvija greičiausiai turi jungti su baltarusiška elektra, kuri yra pigi. Nu, o dabar marš tratata visi bėgti į elektrum, kas neturi sutarties, nes mūsų iškiai laikysis iki galo, nes žiūrėkite, aš pamiršau, nepamiršau, man čia reikėjo recharginti biškį, nes, ta prasme, žinokit, aš esu pabėgus iš tiesų nuo lietuviškos mafijos, aš čia niekur, aišku, nepabėgsi, aš gynė, dar Danielų salos sėdžiu, bet lietuviška ta mafija, ta nevalstybinė, respublikinė, ta bolševikinė yra labai baisi, labai vieninga, labai tai daug žmonių yra. Ir kai jie čia pradėjo dabar atakuoti, tai, nu, tai atsiprašau, tai kaip galima toliau dirbti, mes čia labai smagiai visi dirbam ir pasidainuodami ir poeziją skaitydami, ko jie čia pradėjo lysti kanalą. Jie turi savo tuos bepročius, tą storą baisų, ten kur kaime sėdi, bet ten name ten už pusę milijono ir finansuojamas iš nusikalstamų grupuočių. Tai tiek klauso jo. Man YouTube'as išmetė visą sąrašą, ką mūsų klausytojai dar klauso. Tai aš pasibaisėjau. Tai tos prostitutės, fanai, kur man grasino teismais, kodėl tu mane pavadinai prostitutė. Sakau, tave Valinskas pavadino prostitutė. Ir yra tas video YouTube'e atstojo tik tada. Aš paduosiu tave į teismą. Sakau, tave Valinskas išvadino ir yra YouTube'e video. Aš nuo vaikystės domėjausi politiką ir aš online tuos šitą rinkimų, tuos batalijas mačiau, kaip jis ją taip pavadina. Kur geriau būti prostitutė ar gyvenime, ar žurnalistikoje. Ir, ir atsimenate, Valinsko partija, moteris ėjo, apsirengė prostitutės ir pasakė, užsidirbsime pačią. Ten buvo juodas humoras. Bet vat yra fanai šitos prostitutės, reiškiasi, tai tai jūs tą prostitutę žiūrėkite, kuri man čia grasinus yra nekarta, ir neliskite, čia ko čia lendat. Aš tai jūsų nepasilgau ne vieną. Šūdlai, karščio, fan klubas, tai skaitykite to išpurtusio, to debilo straipsnius, kaip jį persisekė mešlasaugą su turbūt dabar šešiom tikrom kalėjimo pusmėm. Kodėl jis nesėdė? Tai kodėl jūs nesusimastėt, kodėl jis nesėdė? Tai eikit pas savo ten, paskui, man atrodo, dar išmetė mano kito šūdlai krašio redaktorius, tai ten ir sėdėkit, ko čia lendat, ten sėdėkit, ten jie visą, aišku, išmetė, ten dar tą ir pelkę, aš tik tai nepykstu, jeigu jūs esate to advokato, to iš šalčininkų žiūrėtojai, viskas yra, nu, ta prasme, jis yra, jo manipuliavo visi šitie čia.
bet jis yra gyvenime padėjęs. Iš tikrųjų, ta prasme, realiai nepadėjo man surasti tų žmonių, bet padėjo. Paskui bandė pakenkti, bet jis buvo manipuliuojamas žmogus, gal turi psichologinį kokį sutrikimą. Tai va, išmetė irgi YouTube'as, kad esate jo sekėjai. Jo įdomus yra šlykštus video, taip niekas Lietuvoje nedrįsta kalbėti, tai kartais juokinga pasižiūrėti. Bet jis yra manipuliuojamas ir jis irgi žmonių neprisileidžia, iš tikrųjų. Tai va tokį sąrašą išmetė. Ir čia visas šitas šūdas sukilo, kai, reiškia, pradėjome artėti, nu, artėjom, taip išeina į, jau trečdalis milijonų yra peržiūrų, tai artėjom į pusę milijono per labai trumpą laiką. Tai čia sukilo kažkas, nu, sakau, kagabistinės žiurkės ir du video, ten visiškai nereikšmingi, aš ten tarp kitko apie tas hidroelektrinės pasisakiau po vieną minutę video, pasidalino, paspaudinėjo, nes ten yra sekta, nu tai tą sektą davai paspaudžiam ir paskui sakysime, kaip mes užpromautiname kanalą. Tai tas akivaizdus melas, suprantat, sunervavo, nes pasižiūrėkit, aš dabar nieko nepadariau, autikė pasakiau apie šešto reaktoriaus atjungimą. Pati pirma Lietuvoje sugaudžiau, gal net pasaulyje tą informaciją. Lietuvos rytas atsibudo tik už 2 valandų. O aš jau jūs nuraminau savo žiūrovus. Nu ir dabar jau žiūrėkit, varliagyvių chebra jau nežiūri šitą video. Nu nežiūrėkit. Ir muzikinius gabalus rašiau. Ir pasižiūrėkit, kiek peržiūrų, paskaičiuokit. Aš tų peržiūrų nesiekiu, bet aš tyčia, kai jie pradėjo čia kliedėti, kaip jau iškėlė žiūrimumą. Šiaip va, sekmadienį lengvų ritmų įrašau keletą video, 700 peržiūrų. Tai nuo pat pradžios šitos operacijos yra po 1000 peržiūrų, po 2000. Tas video, pavyzdžiui, kur pasakojau, kaip persekiojo milicija, kaip bandė apkaltinti kažkokiais narkotikais už krinų prekybą. Šiandien irgi vienas žmogus atsiųstas buvo į turgų su vaivorykštės spalvos lietsargiu. Ir pradžiai nujonėjo bloga aura ir energija, paskui pradėjo eiti, tai supratau, kad atsiųstas. Aš nemanau, kad tik tai aš jaučiu tas šitą atmosferos, energetikas, taigi čia fizikai seniai įrodė, kad eina banga nuo žmogaus ir kitas žmogus jaučia. Čia gal reikia visiškai užsiklušinusiam arba užsinarkašinusiam būt, kad nejausti kito žmogaus bangavimo. Nes žmogus yra, viskas yra banga, viskas yra kvarkai, kvantai ir bangavimai. Čia nieko mistiško netgi nėra, čia seniai įrodyta ir su vandeniu tyrimai yra atlikti. Su vienu vandeniu šneka blogai, su kitu gražiai ir keičiasi vandens struktūra, o mes esam irgi iš vandens, iš tikrųjų 70% iš anglies ir iš vandens. Tai va, nu tai vat. Ir tik jau per daug turgui kas palaiko iš tikrųjų, jau dabar daugiau palaiko negu puola. Tai šiandien prekyba, tai atgaivinau ir nusikalstama veika prekyba labai dideliais kiaušiniais, kur irgi tarsi už nusikaltimą. Žemės ūkio. Ai, dar nusipirkau šviesių. Ta pačia valgai. Ai, nagutį. Nusipirkau šviesaus medaus už pitaką. Ir aš labai laiminga. Pirma pagalvojau, kad gal paskubėjau, bet labai norėjau. O moteriškė, kokia laiminga, dar paskui rėkiau per visą turgų ir reklamavau. Reikia reklamuoti medų. Žinokit, medus yra natūralus antibiotikas. Ir už durnus komentarus trinu. Pirma, aš nepaskaičiau, apie ką tas komentaras. Gal jis ir visai nedurnas. Iš kur? Tai čia nesaugumas, tai su organais prekiauja. Čia šitie svoločiai, kur save dievais laiko. Čia ta respublikinė mafija susijusi su tais diedukais, su tankais. Tai čia jie prekiauja. O iš kur žino? Nu, tai jeigu aš gimiau su pūliais akyse, ir jeigu kai jau į kariuomenę, paprasta okulistė, per paprastą binoklį matosi. Taigi aš lankiausi klinikose. Ašgi pradėjau nematyti dar rašydama knygą. Man balta būdavo akyje. Ir jie viską melavo. Jie klinikose svoločiai viską melavo. Bet tie patys, tai reiškia, veda antrą kortelę veda šalia. Rašo teisingą informaciją, kaip yra, o pacientui meluoja. Tai paskui privati klinika, kažkokių sprogusių kraujagyslių. Tai klausykit, bet neišaiškino, kodėl sprogusios kraujagyslės. Tai kraujagyslės sprogsta nuo spaudimo, kažkas tai spaudžia. Ir aš pernai pastebėjau vieną video, dariau. Matot, dabar akis eina tiesiai prie polikinos, išėjusi iš eilinės nugydytojos ginekologijos, ginekologijos. Ir pastebėjau, kad akis va šitaip va, visiškai kreivai ėjo. Tai va čia labai retas yra tas sutrikimas pūlinys akyje. Kad išsuka akį, bet reiškia, išsuka akį pūlinys. O šitie mūsų pridurkai nežinojo.
Nu tai yra komentaras, jis nėra durnas, atsiprašau, bet pirmas susinervavau. Prie muzikinio iš tiesų failo nereikia rašinėti ir ta prasme, nu tai ta gerėja viskas ir suprantat turgui, kai esi ir žolelės, ir medus, ir daržovės. Ir, nu, nedarysiu dabar atskiro video apie turgaus vergę, aš iš tiesų esu labai susirūpinusi, nes išsipildė patys skaudžiausi įtarimai, kad ją norima sunaikinti iki mirties ir padaryta provokacija, kad jinai pastoviai gi neturi ką valgyti, nes nieko neuždirba. Jei duoda 5 eurus į kelionę, kainuoja 5 ir jinai dar tada laksto kažkokius centukus, kažkur vienam nuneša tašę, kitam patvarko kažką dar, gal pitaką kokį ar 3 eurus uždirba. Ir nepavalko žmogus. Ir kažkas pagirdė ant tuščio skrandžio, ją, man atrodo, 50 gramų ir to užteko žmogui. Matyt, smegenį atjungia. Visa, nu, labai mažų kiekio prisikėlė. Ir to užteko, ir jau tada, ir šiandien nieko negausi išvalyti. O dabar, va, 3 ar 4 dienas jos nėra, ir aš labai pergyvenu, nes, ta prasme, nėra nei kaip nuvažiuoti iki jos. Ir va, čia tas pats variantas, kaip šūdlaikraštis su manimi elgėsi. Tai jūs kaifavot nuo mano straipsnių, bet nežinojot, kad tas šūdas išpurtęs nuo pinigų moka ten 80 eurų. 100 ten per mėnesį. Nežinau, tiksliau nežinojo. Ta prasme, va tie šūdportalio, kur čia dabar sėdi, gaudo informaciją. Mataugi pagal pavardes, kad sėdi šūdportalio fanai. Aš tai jūsų ne, man tai čia jūsų nereikia iš tikrųjų. Vat, jeigu šūdportalio fanai, tai eikit kur nors kitur. Aš čia visai ne dėl reitingų, aš noriu šviesius žmonės surinkti. Nes kur 2 ar 3 mano vartų, ten aš esu tarp jų, užtenka 2 ar 3 ar 9 žmonių stiprių, kad nugalėtų šitą visą blogį, šitą visą siaubą. Apie tai ir visos religinės knygos rašo, ir fantastiniai romanai apie tai rašo, kad gali ypatingų galių vaikai naikinti net atomines bombas. Tai čia kaip pranašystė yra viename romane. Jisai parašytas prieš visus šitus įvykius. Nora Roberts, jinai matyti yra mistikė. Tai naikinti atominę bombą, tai mes, ką mūsų portalas daro, mes visą laiką sekame tas naujienas Zaporožės AE. Mes kiekvienas savo stiliumi meldžiamės, mes savo kanale, aš tikiu, tikrai turime ir žmonių, kurie gamtinės religijas išpažįsta ir mes jų iš čia nevarom, ne taip kaip ten tie, mano tikėjimas yra pats tikriausias. O ką daryti, kai žmogus gimė prigimtinė ragana? Jeigu jis nieko su to negali padaryti ir jeigu jis prisideda prie pasaulio gėrio, kaip jį galima varyti ir sakyti eik iš čia. Tai mes kanale turim visko ir visas tas viskas, kai susivienyje, jisai eina link didesnio tikslo. O kai įmetami šitie skaldytojai ir jie čia pabandė, supranti, veikti per kažkokią tai. Tai jeigu čia buvo nuoširdu, ne, čia pradėsim remti portalą, tai turėjo 100 žmonių paremti, kodėl 2 parėmė ir viskas baigėsi, dėl to, kad ten yra sekta, o sektose viskas eina vadovai į piramidės viršų. Vienas žmogus galimai ne iš sektos, o kitas, tai nors dabar man čia teisinusi, čia komentaras viską ištrinėjau, nerašinėkite tų komentarų, man jie neįdomus. Nes iš karto matėsi, feisbuke susirašinėt blogai, reikia eiti į telegramą, jau yra instrukcijos, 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 tai instrukcijos jau yra velnas, jau yra sekta, tai ten sėdėkite ir diskutuokit ir čia nelįskit, nes čia yra kažkiek tai sąmoningesni žmonės, čia pakliuvo. Tai va, dėl vergės labai baisu. Draugė mano iš tikrųjų fainas žmogus. Aš tai matau žmogų, man nesvarbu ten žmogus. Aš nekategorizuoju, žmogus geria, žmogus rūko, žmogus vartoja valerijoną ar nosies lašus. Suprantate, jeigu sukategorizuoti, kodėl kitas žmogus tavo kategorijomis turi gyventi? Tai visi išgeria, daug kas rūko, bet tai nėra blogesni žmonės. O tie vat vergvaldžiai, tie išgamos, tai va čia yra išgamos gyvuliai iš tikrųjų. Aš galiu sukategorizuoti, kurie taip elgiasi su žmonėm, kur moka 100 eurų per mėnesį, kai patys uždirba 10 tūkstančių. Ir dar viena tema, neišskirsiu į atskirą šitą. Čia taip įdomiai gavosi iš komentarų, visiškai ne iš YouTube'ės, taip susipažinom su viena komentuotoja ir uždiskutavome privatę, nes viešai rašyti negaliu, nes Facebook'o blokas. Tai jinai man papasakojo, kad UK įtariama nunuodijimas ponios E antrosios ir vyksta tyrimas, nes jinai numirė iš karto po to, kai apsilankė ta būsima premjerė.
Ir kas yra baisiausia nuotrauka paskutinė ponios E, yra baisi. Veidas tai šviesus, kojos šviesios, o rankos tai juodos. Tamsiai mėlynos. Tai tamsiai mėlynos juodos rankos būna nuo maro ir nuo nuodų. Tai klausite, kam to reikia, kaip čia susiję. Yra ritualinis monarchų žudimas. Jeigu ta, kuri lankėsi, yra iš bolševikų, iš revoliucionierių, jinai negalėjo susilaikyti to nepadaryti. Ir tai yra nuodai, tas pats novičiokas, kur paspaudžiant ranką galima žmogų nunuodyti. Tai tas novičiokas, kai Anglijoje panaudotas, paskui apkaltinant rusų žvalgybą. Tai anglai, reiškia, turi tą novičioką. Paskui sukrėsti visuomenę. Ir trečias dalykas, monarchas žudomas, jeigu nusižengia monarchijai. Tai aš tik tai po jos mirties sužinojau, kad nusižengė monarchijai, kad jinai kraujo princams drįso atimti titulus, nesant jokio juridinio pagrindo. Niekur pasaulyje kraujo princai nėra suteikinėjami iš naujo titulai. Ketvirtą dalyką labai keistą sužinojau, kad dabartinė karalienė, kurios negalima vadinti konsortė, jinai yra karalienė ir viskas, nesvarbu kokio tipo karalienė. Princesė buvo iki 8 dienos, iki karalienės mirties, jinai buvo princesė, Velso princesė, mes to nežinom. Pasirodo, dabartinė karalienė Kamila buvo tokia kukli, kad atsisakė vadintis princesė. Tai yra nenormalu, suprantat, yra titulai ir jie yra nenaudojami. Ir dar kažkelintas dalykas, kad karalienė, amžinatilsį, rest in peace, matėsi, kad gyvens 105 metus ir matėsi, kad jinai nesuvokia, kad reikia atsisakyti jau, nes tokio amžiaus monarchų nelabai būna. Čia yra labai viduramžiška, kad iki mirties varo, nes jos pačios motina atsisakė juk būti. Palauk, ne, jinai nebuvo tikra karalienė. Teisingai, jos motina nebuvo tikra karalienė, irgi buvo konsortas, man atrodo. Tai jo, nebuvo karalienė, buvo karalienė motina. Jos nenoras perleisti sostą rodė, kad kažkokias didelės problemas ir be jos mirties tos problemos neišlys ir laukti matyt nebėra laiko. Ir dar vienas dalykas, gal jinai nebesuprato, kad Anglija bando prisijungti LDK. Tai karalienė, numirusioji karalienė, pati pripažino princus Radvilas, princus be karalystės, kad dabar va, de facto nėra tos karalystės, bet monarchinė šeima yra, jeigu tu kartą, karaliaus sprendimai nėra atšaukiami, kaip ir popiežiaus, tu kartą pripažinai, kad LDK turi karališką šeimą. Kodėl tavo šaika siunčia ten raketas, spectarnybas, diversantus ir prijunginėja karalystę? Tai čia yra bendrai, ta prasme, monarchinė santvarka yra žymiai senesnė už respublikas, už bolševikines, ten Lenino visokias. Ir jinai turi logiką ir yra monarchinės jėgos. Ir jeigu jos susikerta, tada atsiranda va, tokie labai baisūs dalykai. Tai daugelis sako, kad ta mirtis nenatūrali, bet labai keistas dalykas, kam žudyti senuką, bet tokių pavyzdžių yra. Aš nesakysiu, tai aš ir savo aplinkoje tokių turiu atvejų. Tai yra labai baisu ir tai labai sukrečia, nes jeigu žmogui leistų natūraliai numirti, tai nesukrėstų. Tai jis mirtų nuo senatvės, nuo ligos. O čia dar atkreipiau dėmesį Gorbačiovas, kuris labai sunkiai ir labai ilgai sirgo, pašarvotas atviram karste, o karalienė uždaram. Tai yra ką slėpti. Tai kokia čia specialybė? Čia aišku, kad ne vietinė, čia yra ta, kurią aš vadinu specialiai užkodavau, sukūriau savo vardą, feiko agentūra. Feiko agentūra neturi moralės, jinai siekia aukštesnių tikslų. Vieni mano, kad pasaulio sunaikinimo, kiti, kad pasaulio išgelbėjimo. Ir feiko agentūra aktyviai veikia Ukrainos kare. Ir feiko agentūra sufeikino ir sukompromitavo UK rugsėjo 1. Bandant padaryti teraktą Zaporožės saja. Ir aš iki šitos prakalbos dar norėjau pasikuklinti, ar rugsėjo 8 nebuvo
Vytauto mirtis, ar tai Vytauto karūnavimo data, tai jūs pažiūrėkit. Man atrodo, kad tai buvo data karalienės mirties išrinkta kažkaip tai susijusi su Lietuva. Visais atvejais tai yra mergelės Marijos. Dabar bijau suklysti. Gimimo lygtai diena. Yra gruodžio 8 ir yra jo, nekalto prasidėjimo gruodžio 8, gimimo rugsėjo 8. Tai Lietuva Marijos žemė ir dar Marijos vardas, FIKO agentūros kodinis ženklas. Ir dar Zaporožė sustabdoma kurią dieną? 911. Tiu, tiu, tiu. Tiu, tiu, tiu. Pabaigiam anekdotu. Tiu, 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 tiu. Tiu, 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 tiu.